Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje metas žinioms. Kviečiu žiūrėti. Netrukus Marijampolėje prasidės daugiabučių renovacijos darbai. Policijos seniūnijų ir bendruomenių atstovai tarėsi, kaip efektyvinti saugią kaimynystę. Proto ir psichinę negalę turintiems žmonėms galime padėti integruotis į visuomenę. Netrukus Marijampolėje prasidės daugiabučių renovacijos darbai. Dar šiemet planuojama atnaujinti 17 namų. Kitam etapui jau ruošiamasi modernizuoti gerokai daugiau daugiabučių – 80. Žiniuose jau skelbėme, kad Marijampolės savivaldybė buvo apdovanota nominacija už aktyvų dalyvavimą namų renovacijos procese. Ko gero neatsitiktinai. Netrukus Marijampolėje prasidės daugiabučių modernizavimo darbai. Dar šiemet bus renovuota 17 namų. Pirmiausiai pastoliai turėtų iškilti Meškučių kaime Vytauto gatvėje 33. Šį namą bendrovė su Meda planuoja atnaujinti už maždaug 700 tūkstančių litų. Netrukus renovacijos darbai prasidės ir mieste. Tai Meškučių žiedo gatvė vieną namą už 800 tūkstančių, Sporto gatvė 5A už 840, Kriaučiūno gatvė numeris 3 511 tūkstančių, Kęstučio 7 322 tūkstančiai, Jaunimo 18 973 tūkstančiai, Kokalos 9 2 milijonai 39 tūkstančiai ir Laisvės 7 laimėjo kitą Kauno įmonė verslo bitės laimėjo Vytauto 12 už 900 tūkstančių litų. Savivaldybės vadovas planuoja, kad visi 17 daugiabučių bus atnaujinti dar šiais metais. Tačiau meras apgailestauja, kad daugelio miesto daugiabučių modernizavimo konkursą laimėjo Kauno statybos įmonės, tad mokesčiai nenusės į savivaldybės biudžetą. Savivaldybė visgi geriau, kada dirba mūsų įmonės, tai ir į biudžetą atplaukia pinigai fizinių asmenų pelno mokestis. Tačiau įsiaiškinom, kad perkant CPO arba centrinį pirkimų organizacijoje, ten įveda į kompiuterius kainą, kurią pasiūlo įmonė, jeigu ji netitinka tų reikalavimų, juos automatiškai išmeta. Tai truputėlis buvo padaryta klaidų įmonės Kauno, kaip padarys, aš nežinau, bet jos tokią kainą, kokia buvo ten aptarta su gyventojais, tokią davė, da gal mažesnė, ir laimėjo. Mūsų pasiskaičiavo teisingai, kad padaryti jos buvo automatiškai išmestos iš kompiuterio. Liks ir mūsų, kadangi iš tikrųjų darbo jėgos tiek renovuoti namų tikrai truks. Aš manau, kad ateity bus ir Lenkai pasitelkti, ir kitos mūsų ES valstybės, kadangi tai reikia renovuoti pas mus ten 400 namų. Minėti namai tik renovacijos bumo pradžia. Savivaldybė jau ruošiasi atnaujinti dar 80 daugiabučių. Ruošiam projektus ir taryboje jau pritarta tiem namam. Nu ir kaip tik tai bus pinigai, o pinigai bus iš antro, iš šito finansavimo ES 14-20 metų, tai aš manau, kad į pabaigą metų vėl gali pasirodyti pinigai, jau mes būsim pasidarę planus, juos jūs aptarę ir galėsim vykdyti pirkimus. Meras kviečia gyventojus ne tik aktyviai ruoštis modernizavimui, bet ir prasidėjus statyboms domėtis darbų kokybę. Aš labai norėčiau paprašyti, kada vyks darbai, kad nebūti abejingam ypatiem žmonėm, tai labai reikia žiūrėti, kad kokybiškom medžiagom ir viską padarytų, kas yra numatyta. Kad žmonės nenusiviltų, kad paskui renovavusi turim pusę sutaupyti lėšų šildymų neišeis. Taigi aš manau, kad nesvarbu, už kiekas laimėjo, bet prižiūrėjimas bus labai stiprus. Tai ir labai prašyčiau žmonių, kad jie būtų nebeigi ir jie ar nors pasakytų, kad blogai daro, ar patys dalyvautų tame
procese, kad tai jų namai, jų turtą gerina ir turi būti nebejingi. Taip. Šiandien Marijampolės policijos, seniūnijų ir bendruomenių atstovai tarėsi dėl bendradarbiavimo, kuriant saugią kaiminystę. Seminare kalbėta apie saugios kaiminystės koncepciją, jos veiklos principus, pristatyta geroji praktika ir kitų šalių patirtis. Nors daugelyje vakarų šalių saugios kaiminystės grupės įprastas policijos ir visuomenės bendradarbiavimo būdas, tuo metu Lietuvoje jis tik skinasi kelią. Saugi kaiminystė puiki alternatyva aktyviems gyventojams, kuriems rūpi, kad jų kieme daugiabutyje ar gatvėje būtų saugu gyventi. Tokią kaiminystę įtvirtinę gyventojai budriai stebi savo gyvenamąją aplinką, pamatę, ką nors įtartino, įspėja vieni kitus, netoleruoja kelių eismo taisyklių pažeidimų ir bet kokio su teisės aktais prasilenkiančio elgesio. Saugios kaiminystės grupių asociacijos prezidentės teigimu, svarbiausia žmonės mokyti, stebėti aplinką ir atpažinti kritines situacijas. Išmokti informuoti policijos pareigūnus apie tai, ką jie yra pastebėję. Išmokti tuo pačiu atsirinkti, kokia informacija pareigūnams gali būti naudinga ir kuri galbūt sukels daugiau sumaišties ir neneš tokios naudos, kokią galėtų nešti. Pagal dabartinę situaciją pareigūnai turi, kaip ir minėjau, labai daug funkcijų ir žmonės tą supranta. Ir vienas iš tikslų išmokyti žmonės bendrauti su pareigūnais tam, kad sumažintumėm tų pareigūnų krūvį. Akivaizdu, jog saugi kaiminystė vienas efektyviausių būdų siekti savo aplinkos saugumo. Tačiau šios iniciatyvos kūrėjai Lietuvoje pasigenda valdžios institucijų dėmesio. Bendros valstybės politikos pasisakymo, kaip visa tai turėtų vykti, krypties iki šiol nebuvo įvardinta. Tai jau daugiau kaip 5 metus tos grupės, kurios įsisteigė programą tik pradėjus vystyti, jos turi sukaupusią savo patirtį, jos plėtoja vienokius ar kitokius modelius, tačiau nėra apibendrinimo, nėra bendros tendencijos ir bendros krypties. Trūksta metodinės informacijos. Žinoma, kaip visuomet, tuo metu, kai valstybė nėra pasisakiusi, kiek tai jai yra svarbu, trūksta ir elementarių pinigų. Seminare kalbėta apie saugios kaiminystės koncepciją, pristatyta kitų šalių patirtis. Štai Estijos praktika rodo, jog nuo 2006 metų įkūrus minėtas grupes, nusikalstamumas sumažėjo 18%, o aplinka tapo saugesnė net 67%. Estijoje pusę šiam projektui reikalingų lėšų skiria vietos valdžia, 30% teisingumo ministerija, po 10 rėmėjai ir nariai. Saugios kaiminystės grupių asociacijos prezidentas įsitikinusi, kad daugiau dėmesio saugios kaiminystės grupėms turėtų skirti savivalda ir policija. Tyrimai rodo, kad dabartiniai situacijoje tik policijos pareigūnai yra pagrindinis šaltinis, kuris skleidžia tą informaciją, kuris iš esmės stengiasi įtraukti bendruomenės, kuris eina į tas bendruomenės, tačiau tai yra tik tai papildomos pareigūnų funkcijos, kaip ir pridėtinė jų darbo vertė, kuri galbūt ateityje, kaip ir bet kuri prevencinė priemonė, gali duoti teigiamų rezultatų. Marijampolės savivaldybėje veikia 34 saugios kaiminystės grupės. Toliau žiniuose tęsiame informaciją iš vakar vykusio savivaldybės tarybos posėdžio. Jame nutarta privatizuoti 11 miesto objektų, atidaryti atvirą jaunimo centrą, įkurti kultūros tarybą. Šiais metais už 11 privatizuojamų objektų Marijampolės savivaldybė planuoja gauti apie 300 tūkstančių litų. Privatizavimo fondo lėšas skirs daugiabučių namų modernizavimui, Meilės Lukšienės švietimo centro paveikslų galerijai įrengti, steigiamo lopšelio Degučių mokykloje darželėje inventoriui įsigyti ir kitiems sąmatoje numatytiems tikslams. Tarybos posėdyje taip pat buvo svarstomas klausimas dėl energinio efektyvumo padidinimo viename iš Marijampolės daugiabučių. Siekiant sumažinti suvartojamas šiluminės energijos sąnaudas, bus organizuojamas daugiabučio namo, esančio Kauno gatvėje 105, atnaujinimų projekto įgyvendinimas, kurį finansuos daugiabučių namų modernizavimo programa,
klimato kaitos specialiosios programos ir kiti. Tarybos sprendimų moksleivių kūrybos centre bus įsteigtas atviro jaunimo centro skyrius, kuris pateikęs paraišką dalyvauti programoje rizikos grupės vaikai ir jaunimas, įgis teisę gauti apie 750 tūkstančių litų projekto finansavimui iš Europos Sąjungos. Tačiau centro veiklos organizatoriaus etatui finansuoti bus reikalinga 20 tūkstančių litų savivaldybės biudžeto lėšų. Marijampolės savivaldybėje taip pat bus renkama kultūros taryba, kurios kadencija truks 4 metus. Taryba teiks siūlymus kultūros ir meno sričių veiklai tobulinti, apjungs įvairių kultūros, meno, švietimo sričių atstovus, dalyvaus kultūros procese, padės spręsti probleminius kultūros ir meno klausimus, bei kaip patariamoji institucija atliks eksperto ir konsultanto funkcijas. Savivaldybės tarybos posėdyje nuspręsta sumažinti arba panaikinti 2013 metų nekilnojamo turto mokestį toms įmonėms, kurios kuria naujas darbo vietas, teikia paramą ir siekia ne tik ekonominių, bet ir socialinių tikslų. Į tokių įmonių sąrašą įtrauktos bendrovės Vernitas, Veksma ir Marijampolės futbolo klubas. Dėl to savivaldybės biudžetas neteks maždaug 150 tūkstančių litų. Jau 2 metus iš eilės į Marijampolės kolegijos edukologijos ir socialinių darbų fakultetą renkamasi diskutuoti labiausiai pažeidžiamos socialiniais grupės žmonių su proto ir psichinė negalė globos pokyčių klausimais. Apie tai mūsų reportaže. Šiandien, kaip ir praėjusiais metais, Marijampolės kolegijoje vyko respublikinė konferencija psichikos ir proto negalę turinčių žmonių socialinės globos pokyčiai. Joje dalyvavo socialinės apsaugos ir darbo ministerijos atstovas, nepriklausoma socialinio darbo ekspertė iš Olandijos, bei gausus būrys kolegų iš viso regiono. Konferencijoje buvo skaitomi pranešimai apie negalę turinčių asmenų globos pokyčius, apie visuomenės pasirengimą šiuos žmonės priimti, apie neįgaliųjų ir jų artimųjų požiūrį į planuojamus socialinės globos pasikeitimus, bei socialinių globos įstaigų vaidmenį. Buvo siekiama mokytis vieniems iš kitų ir priimti optimalius sprendimus. Šiandien mūsų tikslas susirinkus išdiskutuoti pertvarkymų tikslus ir tiesiog pasižiūrėti, kaip gali būti organizuojamos kitaip šitos paslaugos. Juo labiau, kad 2013 metais gruodžio mėnesį socialinės apsaugos ir darbo ministerija priėmė 2014-2020 metams veiksmų planą, kur ir kalba, kad pereiti nuo institucinės globos prie paslaugų šeimoje ir bendruomenėje. Anot Jūratės Makauskinės, visuomenės požiūris į negalę turinčių žmonės keičiasi ne taip sparčiai, kaip norėtųsi. Žmonės jų nepažįsta, žmonės jų bijo, jie nesupranta, kur tie pavojai slypi. Iš tikrųjų, jeigu žmonėms yra teikiamos paslaugos, kvalifikuotos paslaugos, jie nėra pavojingi. Ir visuomenė kartais bereikalingai bijo tų žmonių, ypatingai su proto negalia, tai visiškai nėra pavojingi žmonės. Štai tiek informacijos šį vakar. Dėkuoju už dėmesį. Iki rytojaus. Pirmoji akistata su cholesterolio pertekliumi gali būti infarktas arba insultas, o per didelis gliukozės kiekis kraujyje mirties riziką didina labiau nei piknaudžiavimas alkoholiu. Todėl pasitikrinkite cholesterolio ir gliukozės kiekį organizme. Viso tyrimų komplekto kaina kartu su kraujo paėmimu tik 26 litai. Antradieniais laukiami senjorai, kam per 60, jiems taikoma 20% nuolaida visiems kraujo tyrimams, išskyrus alergijos ir onkologinius.